Kokia tvarka pas žmoną mašinoje? Bagažinė, kaip pas žvėją. Žvėjo kėdutės. Graipštas, kas svarbiausia. Benzinų bakas. Akumų pakrovėjas. Nu ir čia jau kiti reikalai. Nu, pirkau. Turėsim su kolega, galėsim gerti fantą. Jo, imam šitą. Tris maišiukus. Iš karto duimė, ne? Nu va, supasakojau vaikinui ką veikti. Reikia šitą sienelę nutinkuoti. Pritrinti. Paskui baltai bus nudažoma. Tenais dabaigs tą galiuką mažiuką. Apdirbs atkosus. Čia to darbo daug nėra iš tikrųjų šiandien, bet dieną tegu pradirba. Sakiau, palei langus apsiklijuotų gražiai. Uždėtų MS fūgė tarp priemo ir tinko. Jo, yra MS fūgės, rabo. Vat, aplink langus skirtant duris. Nu va, veiksmas ir vyksta. Dirbi kaip meistras. Gerai, lėkiu. Tai sveikučiai visi. Labą rytą. Tai va, tai šiek tiek paplanavau veiksmą. Pats važiuoju kitur. Važiuoju prie to namelio. Dirbti. Vakar tas žmogus iš to namelio parašė žinutę tokią. Nu, tarpais aš nesuprantu tų danų vienu žodžiu iš tikro. Ką jis to norėjo pasakyti, tai nežinau iš tikro. Sako, o tai kolega sako, tiek pat kainuoja, sako, į valandą, kiek ir tu. Patraukiau pečiais taip savy. Paskui aš jam vakare vėliau atrašiau žinutę. Tai sakau, tai jeigu aš pats būčiau grežęs skylės, tai būtumėt norėję mokėti pigiau, sakau. Ką gali? Nieko. Yra įmonės valandinis tarifas ir viskas, ir koks skirtumas. Ar Žydrūnas dirbs, ar Svajūnas. Tiesiog tu moki už tą, sakykim, paslaugą. Tiesa, šitas klientas, kur dabar va, kur palikau Tomą dirbti, atsiskaitė. Viskas su juo gerai. Paskutinis mano video, kuris buvo, kuriame sakiau, kad žmogus neatsiskaito. Tikrai buvo labai, labai, labai žiūrimas iš tikro. Sulaukiau net apie 80 naujų sekėjų iš po to video. Dar nei karto, nei vienas mano video neturėjo tiek jūsų patiktukų, kiek šitas video paskutinis. Tai žinokit, bičiuliai, didelis ačiū jums. Tikrai labai ačiū jums. Na, o aš ir vėl pasiėmu medžio. Nu va, atvykome. Pamąstymo diena. Realaus plano, kaip pradėti, nėra. Turi ieškoti YouTube'ai, kažkokį tai filmuką pristatymą pasižiūrėti, pasijungti savo galvą. Reiks truputį pasukti makupelį savo. Buvo klausimas, kas geriau? Hilti ar Milvaukė, ane? Aš į šitą klausimą galiu atsakyti pradžiai klausimą. Kas geriau, blondinė ar brunetė? Nežinosim, ane? Kiekvienam savo iš tikro, vienam viena, kitam kita. Jeigu būtų paklausta, kas patikimiau, tai gal manyčiau Hilti įrankiai yra patikimiau. Bet čia tik mano nuomonė, man tik taip atrodo. Ir taip pat buvo komentarų, kodėl tu netiesi plėvelis. Čia bus negerai, auks žolė. Prašau. Pusantrų metų. Be plėvelis. Jokia žolė neauga. Stovės namas,
stovės namo pavėsinė, kurioje bus viduje terasinės lentos. Nu, kada po namais auga žolės? Tai tikrai yra protingas klausimas ir viskas ok. Danijai žolė yra legalu. Tai jeigu viena kita ir išdyks, tai žmogui bus patogu nusiskinti. Jokauju, aiškai, iš tikrųjų. Ne, viskas yra gerai, iš tikrųjų, jo. Aš tiesiog čia nematau reikalo dėti tų plėvių ir viso kito. Tiesiog, mano manimu, man taip atrodo. Galit smerkti, galit nepritarti, galit pasijuokti kartu, kaip ir aš. Viskas yra gerai. Jo, šiandien pradėsiu montuoti tą namelį. Einu truputį pamastyti, planus pasivartyti. Da, kažką gal naujo pamatysiu, nors savaitgalį jau labai daug žiūrinėjau. Jo, nes va, iš tikrųjų, nėra kažkokio, tai sakykim, yra tik matmenis, va, sakykim. Ir... Jo, viską reikės rankėtis pagal ilgis. Nes visumoj tai yra, va, kaip ir surašytas, sužymėtos detalės, jų ilgiai. 10, 13, 14, bet an jų niekas nepažymėta yra. Tai reikės galvytę pasijungti ir pasukti galvytę. O, kas čia? Ai, čia stulpui, kuris bus ir spina su vyrais. Ai, dar čia kažkokia tai dėžutė. Vinys skalti, matyti greičiausiai stogui. Stogas yra be jokios uždangos, tai reikės kažkokį tai pirkti, čia jisai nuspręs, ką jis norės, ar ruberoidą, ar ką, nežinau. Yra va 6 ar 8 ilgi varžtai. Reikės atsirankyti iš tikrųjų, kas kur ką priklauso. Nu, įda kažkokios kabės yra su kabinimu 2, kažkur įsikala, reiškia irgi. Tai gal daugiau palei stogą, gal kur tarpusavį susisega. Tiesa, va dabar kaip tik ieškau, kaip čia su ta pradžia daryti, tai buvo klausimas, kiek kainuoja šitas namelis, tai va matote, 20 praktiškai 4 tūkstančiai kronų. Nu tai virš 3 tūkstančiai eurų, taip grubiai. Tai bandau čia kažkaip kažką dėlioti iš tikrųjų. Žiūrėkit, draugai. Čia jau to jau reikės stalažų, į antrą aukštą kilsim. Tosi dabar aiškiai čia bus plotas stalui, keidėjim visą kitą. Aišku, viskas bus su stogu. Ten bus tas pats namelis. Jis dar manęs prašė, sako, ar bus galima vėliau išpjauti angą ir įdėti langą. Žinoma, sakau, jokių problemų. Va, viską kalu guminiu plaktuku. Pakalu, va taip. Realiai būtų galima sukti į kampus varžtus. Bet... komplektė nebuvo, tai aš ir nesuku. Greičiausiai tai yra nenumatyta, greičiausiai to nereikia. Tai va, tai dedasi viena ilga, paskui trumpa, paskui priešingai ilga. Čia trumpesnė ir va, siūlės prasikeičia kas antrą. Čia siūlė, ten, ten. Tai va, toks įdomus sujungimas. Ir jisai visas yra realiai slankėjantis. Paskui bus galima pasislankyti, kur man reikia. Tai tiksliai galėsim paslinkti. Kažkaip tai taip. Tai va, tai ką žinau, šilta, smagu, darbas toks, Lego konstrukcija. Renkam. Gražu, bet aš nepirkčiau tokio. Žiūrėkite detalių kokybę. Matot, apačioje sueina, viršui. Patys matot. Tiek dirbu, kad net pavalgyti nėra kada. Staigiai perkandu su muštinuka vieną kitą ir einu dar kažką paveikti. Bardakas čia pas mane, bet detalės mažėja. Nedaug liko.
Šitie visokie pimpiukai, mažiukai tokie, tai net nežinau ką. Plane jokio parodymo, čia reikės vaidinti, kur truks ten dadėsim. Čia realiai stogo liukų, balkučiai, čia durų staktą, tokia jau padaryta, kaip suprantu, tokia įdomi įsimauna. Dar eisiu, pabandysiu, o namelis daugmaž jau maždaug šitai pat stovi. Kas dar iš tokių dalykų? Nu, kaip jau pirmai sakiau, tos lentos tai sueina, tai nesueina. Tarpai vienur yra, kitur nėra, bet aš manau, užsidės stogas pasispaus dar kažkiek, tai vis tiek svorius yra. Komplekte kiekvienos detalės po vieną atsarginę yra. Tai jau čia yra pliusas. Namelis kaip namelis. Ką žinau. Ir dar tiesa, nežinau, minėjau ar ne, komplekte nėra grindų. Tai dabar klausimas, ką jisai sugalvos su tom grindim. Ar dėsim terasinės lentas viduj, ar kažką atskirą dės, tai nežinau. Jeigu kažką kitą, tai reikės tiesiog nupirkti. Nelabai kada yra, žinokit, pafilmuoti, tai va tokiais intarpais pakalbu. Nepykit, jeigu kažko neišaiškinu. Jeigu kam kas įdomu, tai tiesiog parašykit komentarą, sekančiam video papasakosiu plačiau. Arba komentarais atrašysiu kažką, tai jeigu, sakau, domina kažkas kažką. Nes neina tiesiog taip ir filmuoti ir vieną žodžiu ir taip toliau, nu puikiai suprantat. Pasidariau tokį, ne tokį padą tam stulpui. Čia jį pasiguldau. Stulpį naudojasi va tokie dalykai. Vienas apačioj bus, vienas bus viršuje ant stulpo. Ir jie tarpusavį, nu čia toksai, kaip sakykim, galima pasakyti, kaip ir reguliatorius aukštyn žemyn. Tiesiog matyti, yra priešingo sriegio sriegiai, tai tiesiog suksi ir turėtų reguliuotis aukštis minimaliai kažkiek tai. Tai štai, liko žaisti su stogu, pasižiūrėti, kaip tie balkiai užsideda, nes ten irgi įdomiai jungiasi, irgi plano nėra, čia viskas be plano veiksta, visas mano planas galvoju. Pasigalvojau, kad praeitų terasa, tai nereikės ten žaistis, tai užsidengs tiesiog liks toksai stulpelis. Metalinis. Jo. Susidėjau. Ale neva. Staktas. Čia dabar dar juos nėra tiesiai, dar nėra sureguliuotos, nes va matosi. Vieną aukščiau įstačiau, kitą vos žemiau. Nesmė, čia paskui kaip sudurim jau žaisins, tai tada susireguliuos normaliai. Čia greičiausiai šitoj vietoj reikės dėti papildomą balkį. Vieną dėl grindų. Čia šitoj vietoj gerai. Ir čia turbūt reikės dėti vieną papildomą balkį dėl terasos. O šitoj vietoj terasa ir užsibaigs, o šitaip, tai kaip yra su tuo namelio kraštu. Nes dėsis šoninė lenta, tai va jinai taip lygiai taip ir baigsis. Va kaip tas yra kraštas namelio, taip ir šoninė lenta nuojas. Bus gražu. Tokie tie darbukai, bičiuliai draugai. Neaukstusi bus lietaus, turbūt nežinau, čia šiandien. Thank you.
Greitai stogą padariau, liko tik uždengti. Patinka man tokie darbai. Pys, pys ir yra. Tai jau dabar žinau, ką reiškia kitos detalės. Kaip viskas greitai sprendžiasi galvoje. Šitie ilgi varžtai yra visiems taškam. Šitie metalai ant tos sienelės va sujungia balkius. Tai užlipsiu, parodysiu. Tiesiog plaktuku va, susijungs balkiai. Šitaip. Cinkt, vienas, cinkt, kitas. Da, vienas darbas atliktas. Nu ką, dabar susukam tuos visus kampus, vadinamas jungtis. Tiek šitą, tiek visą kitą. Va čia tuos terasinės lentos. Jaunasi, kad vyko čia matyti jisai matomai savaitgalį sunešė. O čia yra tie visi tiek varžtai, tiek tie specialūs laikikliai. Nu kitą dieną, kai suksiu, parodysiu, kaip jie daugmaž yra. Jo, vienu žodžiu. Sakyčiau, šiandien gal viskas man. Renkuosi žaisliukus ir važiuojam namučiu, nes jau stipriai į pavakarę. Štai, baigiam darbą su video. Viskas jau susimontavo. Bus galima ryte paleisti į YouTube'ą. Ant nakties neleisiu, tiesiog miegokit ramiai. Eisiu ir aš ilsėtis, šiuo metu jau yra po 12:15 nakties, žmona jau seniai miega. Toks viskai jau pridužęs, pavargęs iš tikrųjų, bet nieko. Labai džiaugiuosi už jūsų nykštukus, už jūsų patiktukus, kad spaudžiate po video, pradėjote daug gausiau žiūrėti, kad jungiatės prie sekėjų gretų. Labai labai ačiū jums. Rytoj pradėsiu dengti to namelio tą stogą. Pradėsiu montuoti greičiausiai net ir terasą, turiu minti į dugną, grindinį. Tai jau kaip supratot, sekantis video bus apie to namelio stogą ir jau apie terasą. Kągi, atsisveikinu su jumis. Pasimatysime dar tikrai šią savaitę. Nežinau kada, bet žinau, kad šią savaitę. Tam kartai tiek. Labanaktis ir iki sekančio kartą.